Sveiki, kviečiame žiūrėti Raseinių krašto televizijos žinias. Dabar trumpai, ką matysite šį kartą. Jau yra žinoma, kurios daugiabučius ketinama renovuoti Raseinių rajone. Raseinių policijos pareigūnai sustabdė savo kolegą, kuris, kaip įtariama, prie vairo sėdo neblaivus. Raseinių viešoji biblioteka skelbia knygos muziejaus logotipo konkursą. Lietuvoje vyresnio amžiaus tautiečio paveikslas yra tapomas niūriomis spalvomis. Mažos, orios, senatvės negarantuojančios pensijos, aukštos vaistų kainos ir brangstantys maisto produktai tarsi suteiktų teisę mūsų senjorams pykti. Tačiau toli gražu ne visi vyresnio amžiaus lietuvaičiai leidžiasi gniuždomi bendros statistikos ir klijuojamos etiketės. Pernai Raseiniuose įsteigtas trečiojo amžiaus universitetas, kuris yra skirtas vyresnio amžiaus žmonių aktyvumui skatinti, jų rengiami seminarai, mokymai, sulaukė didelio mūsų krašto senjorų aktyvumo. Savivaldybės didžioji salė būna pilnutėlė. Čia, žinokit, visada pas mus trūksta kėdžių, kaip matot, savivaldybė bus priversti įsigyti papildomai kėdžių, renkasi universitetą trečio amžiaus Raseinių, trečio amžiaus universitetą lanko 120 lankytojų ir visada, tikrai visada susirenka, niekas jiem papildomai nieko nesako, jie žino, kad tai yra įdomu ir laukia savo susitikimų. Taigi tas stereotipas, kad Lietuvoje vyresnio amžiaus žmogus, senjoras, tik tai sėdi namuose ir verkia. Manau, tikrai taip nėra ir jūs, kai pagalbinsit pačius senjorus, iš jų tikrai įsitikinsite, kad jie džiaugiasi gyvenimu, jie gyvena pilna vertišką gyvenimą, o švietimo centrui deleguotos funkcijos būtent padėti jiem tai gyvendinti mokymosi visą gyvenimą, tai tikrai tai yra džiugu ir smagu ir šiemet yra sveikatos metai ir jų tvarkarašti, kai jūs pasižiūrite, turbūt šiandien žiūrėjot, kadangi atvyko, tikrai yra labai daug renginių skirtų būtent sveikatai, nes universitetas ir vadinasi sveikatos ir saviraiškos. Toks mūsų fakultetas. Ir šiandien mes susirinkom paminėti Vydūno 145-asias metines, o taip pat didįjį penktadienį ir bus paskaityti du paskaitų ciklai. Vienas senelių ir anūkų tarpusavio santykiai, kurį skaitys iš pedagoginės psichologinės tarnybos direktorė Reda Konickienė ir kitas naujausi rytų medicinos laimėjimai ir artrito prevencija. Tikrai atvyks įdomus lektorius, jau matau, jis atvyko ir tikrai bus labai įdomu. 2013-ieji sveikatos metai, tad mūsų krašto senjorams yra siūloma daug ir įvairių paskaitų sveikatinimo sistema. Šį kartą apie artritą paskaitą skaitė rytų medicinos žinovas Algis Bertašius. Važinėjant per visą šalį, tenka ir neretai tenka. Būna labai įdomus renginiai, būna ir specializuoti, kaip kad Šiaulių ligoninėje teko dalyvauti žmonių sergančių artrozėm ir artritais. Seminarė, kur dalyvavo ir kineziterapeutai, ir mes, žodžiu, kur kas kaip sugeba organizuoti. Ko dažniausiai klausia patys žmonės? Žmonės ieško sveikatos, nes kaip negaila, nemažai žmonių yra nusivylusi mūsų tą cheminę mediciną ir ieško natūralių produktų, kurie pagelbėtų jiems ir atgauti sveikatą. Kaip pasak jūsų, kur tos sveikatos ieškoti reikia? Nu, rytų medicina jau egzistuoja daugiau negu 5000 metų. Tai jų patirtis šitoj srity yra labai didelė. Ir jie, kada vartoja daugiausiai natūralius produktus, kurių pagalba jiems labai sėkmingai pavyksta tą sveikatą atstatyti ir išlaikyti. Standartiniam lietuviui, kuris pripratęs vaistiniai gauti patarimą, nesunku būna persiorientuoti, kad yra ir kiti sprendimo. Ne tik žmonėm labai sunku persiorientuoti. Kol kas labai vangiai persiorientuoja ir mūsų medikai, kurie nėra susidūrę su rytų medicina, nežino jos ištakų, jos galimybių. Ir praktiškai net ir medikai, ir aš pats pradėjau su rytų medicina bendrauti gana atsitiktinai. Ir paskiau, kada pamačiau, kad tai iš tikrųjų nepaprastai rimta ir kad nepaprastai geri rezultatai, kurie tiesiog stebina, žinot, ir tuomet pradedi
patikėti ir tikėti. Galų gale dauguma pradeda nuo savęs. Kai pamato rezultatą, va tada jau gali tvirtai ir užtikrintai patvirtintai bet kuriam žmogui, kad tai yra veiksminga, kad tai yra gerai, kad tai nekenkia jo organizmui ir taip toliau. Mes matome pagal rytų medicinos koncepciją, vienu metu privalo būti vykdomi trys dalykai. Tai organizmas turi būti išvalomas, jis turi būti sureguliuojamas ir papildomas. Tai vat laikantis, griežtai laikantis šitų taisyklių, visada sakyčiau, kad rezultatai būna nepaprastai geri. Pas mus kreipiasi, kaip nekeista, jeigu ne pusė, tai gal ir daugiau, būtent žmonės turintys onkologinės problemas. Ir turim, net šitoj srityje turim tikrai nuostabių rezultatų, kuriuo aš jau nemažai dešimtmečių pradirbęs, sakyčiau, kaip stebuklas. Tai va, tai šito rytų medicino tikrai reikia domėtis ir ją propaguoti. Na, dėka akademiko Jurgio Brėdikio įkurta dabar rytų medicinos katedra, kur jau būsimi gydytojai, praeis privalomą kursą rytų medicinos. Tai jau jie taip nebesipurtis ir jiem bus jau žinoma, kas ir kaip čia yra. Taip, kad rytų medicinos plėtimui ir iš viso pradininkui rytų medicinos Lietuvoje, tai buvo akademikas Jurgis Brėdikis, žinomas buvęs kardiochirurgas. Praėjusi savaitė, o ypatingai ilgasis šventinis savaitgalis, mūsų krašto sergėtojams buvo gana darbingas. Pradėti 22 iki teisminiai tyrimai. Mūsų rajone ir toliau siaučia vagys bei smurtautojai, kurie pasireiškia ypatingai per šventinį savaitgalį. Turėjom šventinį savaitgalį, kai turėjom viso registravom 22 iki teisminius tyrimus. Iš jų registravom 9 vagystės, 7 smurto atvejus artimoje aplinkoje. Turėjom 2 viešosios tvarkos pažeidimus. Daugiau tokių rimtų nebuvo. Pagrindė tai smurtas artimoje aplinkoje, ypač savaitgalį, šventės, matyti. Buvo padauginta truputį alkoholio, konfliktų, tai gana 7 įvykiai gana daug. Viso kitų pažeidimų nustatėm per savaitę 80 kelių eismo taisyklių, buvo sulaikyti 3 neblaivus asmenys vairavo automobilį. Taip pat 19 asmenų pristatėm neblaivių iš viešos vietos irgi gana nemažai per savaitgalį. Taip pat nustatyti kiti 29 pažeidimai susiję su kitais administracinės teisės pažeidimais. Ir tuo pačiu turime jau trečio ketvirčio rezultatus, tai trumpai paminėsiu trečią ketvirtį. Esam registravę 327 nusikalstamas veikas ir galim pasidžiaugti, kad esam tikrai daug ištyrę, tai 73% esam ištyrę šių nusikalstamų veikų. Kada noriu paminėti, pasinaudodamas progą, noriu pakviesti, bus balandžio 6 minima atmintinų dienų sąraše yra kaip saugaus eismo diena. Tai Šiaulių apskrityje būtent Radviliškė 5 dieną yra organizuojamas didelis renginys. Tai kviečiu gyventojus sudalyvauti. Ten šita programa yra paskelbta mūsų Šiaulių apskrities internetinėme puslapyje. Tai kviečiau dalyvauti, tikrai yra respublikinis renginys paminėti būtent šitą dieną. Tai prašyčiau gyventojus sudalyvauti. Pasirodo, šventę švęsti mėgsta ir patys policijos pareigūnai, tik dėja keldami grėsmę ne tik savo, bet ir aplinkiniams. Štai vienam iš mūsų krašto policijoje dirbančio, o dabar jau dirbusio prevencinio skyriaus tyrėjų išties nepasisekė. Vyriškis, kaip manoma, sėdo prie vairo neblaivus ir atsisakė pasitikrinti girtumą. Kartais nuo karto mes gaunam tokių pranešimų, nepaslaptis aišku, šį kartą irgi buvom gavę būtent šitą pranešimas, sureagavom, buvo sulaikytas mūsų darbuotojas, tai prevencijos poskirio tyrėjas Slabados kaime, buvo pristatytas jisai komisariatą, girtumą pasitikrinti atsisakė,
bet tai prilyginama sunkiam girtumo laipsniui, nieko nekeičiam, yra surašytas protokolas. Šiuo metu jis yra nušalintas nuo tarnybos, atliekamas tarnybinis patikrinimas. Ir atsakomybė gana griežta. Pirmoji etapu Lietuvoje planuojama renovuoti daugiau nei 800 daugiabučių. Daugiausiai renovuotinų namų yra Šakių rajone net 38, mažiausiai Širvintų rajone tik 5. Penkiose didmiščiuose renovuotinų namų yra kelios dešimtys, pavyzdžiui, Vilniuje 26, Kaune 35, Klaipėdoje 24. Aplinkos ministerija jau skelbė, kad su šalies savivaldybėmis jau yra pasirašytos partnerystės sutartys dėl daugiabučių namų renovacijos, jei atrinkti daugiausiai šilumos suvartojantis daugiabučiai. Pagal naująją tvarką savivaldybės organizuos konkursus namų modernizacijai ir pirks investicijų projektus. Preliminariais duomenėmis renovacija sutinka namų, kurie įtraukti į sąrašus gyventojai. Raseinių rajone planuojama renovuoti šiuos daugiabučius namus: Turgaus gatvės 30, Dubysos gatvės 1, Vinco Kudirkos gatvės 1, Vaižganto gatvės 1 daugiabutį namą, Partizanų gatvės 14B, Vaižganto gatvės 3, Vinco Kudirkos gatvės 11, Jaunimo gatvės 14, Vinco Kudirkos gatvės 3, Vytauto didžiojo gatvės 13, Maironio gatvės 10 ir 12 namas Viduklės miestelėje Gamyklos gatvėje 2. Nuo šių metų balandžio 1 dienos Raseinių viešoji biblioteka skelbia konkursą knygos muziejaus logotipui. Bibliotekoje knygos muziejus veikia nuo 1995 metų, tačiau iki šiol dar neturi savo logotipo. Todėl nuo balandžio 1 iki gegužės 2 dienos visi kuriantys ir norintys asmenys gali dalyvauti šiame konkurse ir tapti tokio logotipo autoriumi bei laimėti puikius prizus. Pirmą kartą organizuojamas tokio tipo konkursas bibliotekoje, kadangi knyga yra ne tik informacijos šaltinis, nes knyga, jeigu yra knygoje autografai, jeigu yra kažkokie tai įrašai, knyga palaipsniui tampa tarsi kultūros paveldu, netgi tyrinėjimo objektu. Tai mes bibliotekoje tarp 1000 knygų turime ir tokių knygų, kurias ypatingai saugome, ypatingai vertinam. Ir jau 1995 metais biblioteka yra įkurtas knygos muziejus, tačiau jis neturi jokio savo ženklo, skiriamojo ženklo, todėl pasitikdami knygos dieną gegužės 7-ąją informacijos skyriaus darbuotojai nusprendė skelbti šitą konkursą, aš jam pritariau ir mes tikimės, kad rajono žmonės kuriantis, sugebantis matyti, sugebantis piešti ir atvaizduoti tai, ką ko prašoma, ko siekime arba parodyti tą knygos veiklą, jie sudalyvaus tame konkurse, kurs logotipą ir mes turėsim savo skiriamąjį ženklą, kadangi netgi įsipareigojam, naudodami šitą skiriamąjį ženklą, nurodyti ir autorystę. Taigi kviečiam visus norinčius ir mažesnius, ir didesnius, ir suaugusius dalyvauti šitame konkurse. Jis vyksta vieną mėnesį iki gegužės 2 dienos. Konkursui galima pateikti 5 logotipus. Galima juos piešti ir atlikti įvairią techniką, technika nenurodyta, taigi dalyviai gali pasirinkti tai, ką jie labiausiai mėgsta, šitą techniką ir atlikti ir darbus, atnešti į viešąją biblioteką arba siūsti paštu. Sakykite, kokia bus vertinimo komisija ir pagal kokius kriterijus rinks geriausią logotipą? Vertinimo komisijos pirmininkė yra informacijos skyriaus vedėja Edita Sprauniūtė, šito konkurso organizatorė, iniciatorė. Taip pat vertinimo komisijoje dalyvaus pats knygos muziejaus darbuotojas, tai yra Jonas Brigys, kuris kaupia literatūrą ir jame dirba, taip pat kraštotyrininkė ir mūsų bibliotekininkė Asta Krikščiokaitinė, bei Viduklės Simono Stanevičiaus gimnazijos dailės mokytojas Egidijus Kučinskas. Taigi tikimės, kad darbai bus iš tikrųjų atrinkti vertingi, o vertinsim tai, kad būtų originalumas ir kad logotipas atspindėtų knygos muziejaus veiklą. Tai yra, kad pažvelgę į logotipą suprastumėm, ką jis rodo ir tai, kas aktualu bibliotekai, tai yra saugomos, vertinamos, ypatingos knygos. Sakykite, koks apdovanojimas lauks nugalėtojo? Nugalėtojas bus apdovanojimas, kaip sakiau, knygos dieną gegužės 7-ąją Žemaičių aikštėje, o galbūt pačio apdovanojimo mes esmės neatskleisime, kadangi ieškome partnerių ir mus prižadėjo remti leidykla Šviesa. Aišku, nugalėtojai teks knygos, ir tačiau už kokią sumą ir kokios tai knygos bus, kol kas nei mes nežinome ir neatskleisime.
Konkurso nuostatus ir kitą informaciją galite rasti apsilankę Raseinių viešosios bibliotekos interneto svetainėje www.raseiniai.rvb.lt. Tai tiek reportažo mes jums buvome paruošę šiam kartui. Dėkoju, kad žiūrėjote ir susitiksime jau rytoj tuo pačiu metu.